Sveiki. Vos nepasakiau, čia buvo su valanda, bet anyway, aš Saulius Jovaišas ir čia vyksta transliacijos iš Shebit konferencijos vadovų. Ir aš turiu gerą laiką kalbėdamasi su Šarūnu Mikelevičium, kuris yra Havas grupės Lietuvoje vadovas. Ir aš, Šarūnai, žiūrėjau tavo pasisakymą visą ir tiesą sakant, tose mačiau liūdnų veidų salėje. Ir tu irgi apie tai truputėlį jokavai reiškia, kada darėjai tą pristatymą, bet kodėl liūdėjo žmonės salėje, kitų šnekėjai? Pirma, labai gaila, kad praliūdinau kažką, bet tikėtina, kad liūdėjo daugiausia dėl to, jog pasakiau tokią statistiką, kuri šiek tiek šokiruoja, kad 10% prekės ženklų Lietuvoje yra įdomus ir prasmingi vartotojams, tuo tarpu likę 9 iš 10 galėtų tiesiog išnykti ir niekas jų nepasigestų. Ir tai yra ženkliai didesnė statistinė išraiška negu pasaulyje, kur mes turime 77% rezultatą lyginant su 90% Lietuvoje. Tai yra Lietuvoje prekės ženklai yra ženkliai mažiau prasmingi ir jų kur kas mažiau pasigestų, jeigu jie išnyktų tiesiog. Tai reiškia, jiems iš principo tai reiškia, kad vartotojams prekiniai ženklai yra neįdomus, išskyrus tos 10%. Taip, iš esmės, kad jie galėtų tuos prekės ženklus labai lengvai pakeisti kitais produktais ir visiškai nepasigestų. Imtų iš lentynos kažką kitko, negu ėmė nuolat įpratę vieną arba kitą produktą. Bet tai, tu sakai iš esmės tai, kad žmonės savininkai, akcininkai investuoja, nu, didelius, švelniai tariant, pinigus į tai, kad sukurti brandą kaip tokį ir jo įtaką, reiškia, vartojimui didinti maksimaliai ir tikėtina, kad tie, vat, reiškia, ir ten yra tie 90%, kur, reiškia, kur sudėjo. Ir iš esmės visi tikisi, kad tas skaičius nėra 90%, jo. Supranta, kad taip, dalis mūsų veiksmų galbūt nėra tokie efektyvūs, taip, galbūt dalis brandų yra neprasmingi ir neefektyvūs, bet kai mes pasižiūrime, jog tai yra 90%, tai priverčia susimastyti, ar tikrai mes viską teisingai darome, ar nereikia pakeisti požiūrį į mūsų investicijas, į mūsų veiksmus su prekės ženklais. Ir natūralu, kad kai kurios kategorijos yra užprogramuotos būti labiau prasmingomis. Ką turi galvoje? Kaip pavyzdys, iš top 30-ko labiausiai pasigendamų prekės ženklų Lietuvoje būtų Google'as. Google'as automatiškai iš savęs turi užkoduotą funkciją, be kurios mes negalime. Bet jeigu mes pasimtumėm tam tikrą FMCG produktą, tam tikrą, pavadinkime, ketchupą, na iš esmės jį padaryti tokį patį arba labai panašų su kitų brandų labai nesudėtinga. Tai jeigu išimsime vieną produktą ir padėsime kitą su kita etikete, vartotojas jo nepasigestų. Tai kai kurios kategorijos natūraliai yra užprogramuotos būti prasmingesnėmis, nesuteikia vartotojui kur kas daugiau. Bet žiūrėk, dabar reiškia, ką daro tie, kurie sugeba, gal mes taip, pasakykime vieną kitą pavyzdį, kokie tie ženklai Lietuvoje yra, man, žinai, jeigu nuoširdžiai pasipažinsiu, nori išnekėti apie pasaulį, bet taip kažkaip reikia išnekėti apie Lietuvą. Manau. Tai, jo, tai, bet norisi, bet reikia. Tai vat, kalbam apie Lietuvą. Kokie prekiniai ženklai, keliais pavyzdžiais galėtum pasakyti iš tam tikrų kategorijų, vat, nu, vat prasmingiausi? Okay, taip, kalbant apie skirtingas kategorijas, analizavome tas didžiųjų reklamdavių kategorijas, tokias kaip telko, retailą, farmacijos tinklus, do it yourself kategoriją ir panašiai. Tai skirtingose kategorijose skirtingi lyderiai, kaip pavyzdys, retailo kategorijoje prasmingiausias prekės ženklas vis dar yra Maxima. Bet tai yra, jau yra Lidlas, bet labiausiai trūktų vartotojams Maximos. Tai yra, jeigu išimtumėm Maximą šiandien kaip prekės ženklą iš Lietuvos, vartotojams šitoje kategorijoje jo labai trūktų. Tuo tarpu Lidlas, neturėdamas dar tokio didelio padengiamumo ir tokio tinklo, jisai nėra dar toks trūkstamas, bet jisai yra labai prasmingas, nes vartotojams atnešė kažkokią kitokią žinutę, teigia, jog duoda kai ką daugiau negu davė visi kiti prekės ženklai, kurie buvo. Ir vos per porą metų jisai pralenkė visus kitus reitingį. Tai yra, mes lyginame Maximą ir ne iki, ne Rimi, Maximą ir Lidlą. Lidlas visus kitus jau prašokęs savo prasmingumu ir trūkstamumu, jeigu jisai dinktų. Tai, lyginant telko kategorijos žaidėjas, kurie dažniausiai pjaunasi reklamose. Telekomunikacijų, čia, jau, žinot, buzzwordai lenda pa žmogų, kaip pas mane ką tik išlindo vienas. Toks tai telekomunikacijų kategorijoje turime taip pat tokią keistą situaciją, jog jeigu paimtumėm top 3 telekomunikacijų žaidėjus ir paklaustumėm žmonių, verslininkų šitoj konferencijai, tai ko gero visi sakytų tą šventąją trejybę. Teledu, Telia ir Bitė. Taip, jeigu mes pasižiūrime prasmingiausius 3 prekės ženklus arba tų, kurių labiausiai trūkstų, tai mes turime pirmoje vietoje Teledu, antroje vietoje Telia ir trečioje vietoje Pildik. Pildik yra kaip prekės ženklas pralenkęs
kitą operatorių ir jo labiau trūktų, jis yra labiau prasmingas vartotojams. Tai čia irgi toks keistas atsitikimas, žiūrint į verslo rezultatus, žiūrint į prekės ženklų rezultatus. Okay. Beauty Self kategorijoje abiem pjūviais lyderiauja senukai, na, mūsų jau senas geras daiktas, kurį mes visi senai vartojam ir turbūt greitai niekas jo nepralenks. Farmacijos arba vaistinių tinklų kategorija Kamelija. Okay. Vienas iš tų prekės ženklų, kuris yra prasmingiausias šitoje kategorijoje. Žiūrėk, okei. Okay. Galbūt reikia paaiškinti žmonėms vis dėlto, kaip jūs nustatėte šitą prasmingumą arba šitą trūkumumą. Ką jūs darėt? Kas vyko? Okei, okay, tai prekės ženklus mes tyrėme trim pjūviais. Vienas iš jų yra funkcinis pjūvis, tai viskas apie kainą, produktą, kokybę, viskas tai, kad deliverina produkto skyrius ir marketingo skyrius kartu sudėjus. Tuomet mes turime antrą sudėdamąją, tai yra visuomeninės prekės ženklo, kūrėmos vertės tokios, kaip prekės ženklas prisideda prie Lietuvos ekonomikos gerovės, ar jisai kūrė darbo vietų, ar jis yra skaidrus ir moka mokesčius ir panašiai. Viską, ką daro PR-o žmonės ir komunikuoja išorę. Taip. Ir tada mes turime trečią pjūvį, tai yra asmeninės naudos, tai yra kaip prekės ženklas padeda sutaupyti laiko, sutaupyti pinigų, išmokti kažko naujo. Tai yra viską, ką prekės ženklas duoda man kaip asmeniui, apart paties produkto. Tai yra, jeigu aš nusiperku produktą, juo naudojusi, valgau ar kažkaip kitaip jį maigau ar kažką su juo darau, bet yra, ką prekės ženklas duoda šalia, be produkto. Tai yra visuomeninės ir asmeninės vertės. Ir mes matuojame prekės ženklų prasmingumą per tuos tris pjūvius ir klausėme ir žiūrime vartotojų, kurios ašys yra bene svarbiausios. Tai Lietuvoje mes matome, kad 41%, jeigu neklystų, ar 42% sudaro funkcinės vertės natūralu, be paties produkto kainos, kokybės, asortimento mes negalėtumėm turėti prekės ženklą, nebent tai būtų charity organizacija. Tuomet, kai mes žiūrime į asmeninės vertės, mes matome apie 30% svarbos ir prasmingumo tenais vartotojų ir tik trečiojo vietoje yra visuomeninės. Tačiau, kai pasižiūrime, ką organizacijos daro savo viduje, iš esmės jie daro labai gerus produktus, bando deliverinti kuo geresnę kainą, asortimentą ir visa kita, tą daro marketingo skyriai su produktų skyriais, tada PR-šikai labai daug komunikuoja, ypač pastaruoju metu apie tai, kaip mes esame aplinkosaugiški, atsisakysime plastiko, sukursime daugiau darbo vietų ir panašiai, irgi vyksta labai daug veiksmo. Ir tas vidurinis pjūvis, tai yra asmeninės vertės, lieka niekieno nepalestos, nėra produkto ownerio arba ownerio šitai verčių sričiai. Tu sakai, kad jeigu kažkas tai supras, išgirs dabar, ką tu pasakėjai, supras tai, ką tu pasakėjai. Ir truputėlį fokusą pakeis savo brendo, reiškia, pozicionavimo, reiškia, statymo klientų atžvilgiu būtent į tą asmeninę pusę, galbūt jis laimės konkurencinę kovą su kažkokiu kitu. Taip, aš manau, kad daugelis tai jau pradeda suprasti, bet tai yra sudėtinga deliverinti ypač tam tikroms kategorijoms, nes asmeninės vertės yra tokios, kaip ar padės sutaupyti man laiko. Na, tokie kaip bankai tai daro per mobiliasias aplikacijas, telekomunikacijos daro per greitesnį aptarnavimą, technologijų pagalbą, ar padės kažko išmokti, tai mes edukuojam žmonės, mokom tam tikrų dalykų, kaip pavyzdys, ta pati bitė daro tam tikrų dalykų, kaip išmanioji mokykla, ten ir panašus dalykai bandome mes tai padaryti, bet ar tai lengva yra deliverinti, tai kai mes pamatuojame, ar vartotojų lūkesčiai yra patenkinti net iš tų prasmingų prekės ženklų, vis tik ta ašis, ta trečioji ašis yra bene sudėtingiausiai deliverinama. Ypač tam tikrose kategorijos, ypač maisto kategorijų. Kaip mes žmogui galime padėti kažko naujo išmokti? Na, mes galime duoti receptų, ką ir taip duoda visi maisto gamintojai, bet reikia galvoti iš esmės apie produkto pakeitimą, ne tik tais apie pozicionavimo pakeitimą. Tarkim, maisto produktas gali sutaupyti laiko, jeigu jis turės visiškai kitą pakuotę, visiškai kitą funkcionalumą, ne tiesiog makaronai, kuriuos mes dedame virti, bet makaronai, kurie patys pasigamina ir iš esmės tai reikia pakeisti visą gamybos liniją, reikia atrasti naujų būdų ir ta asmeninių verčių sritis yra sudėtingiausiai apibrėžiama, nes kiekvienoje kategorijoje yra sudėtinga, bet tuo pačiu jinai ir sunkiausiai deliverinama. Toks kaip Google'as, būdamas vienas prasmingiausių ir pasaulinių mastų, yra numeris vienas prasmingiausių prekės ženklų, jis yra užkoduotas viduje turėti ir asmeninių verčių. Google'as nekuria iš esmės daug turinio, bet jisai padeda man išmokti dalykų, jisai padeda sutaupyti laiko, kai aš turiu gauti kažkokį atsakymą, aš vedu į Google'ą. Ir Google'as labai lengvai deliverina tas asmeninės vertės, apart funkcinių kainos ir visų kitų dalykų, kurių beveik nėra. Tai jam belieka turbūt kaip tik visuomeninės vertės, kuris gali komunikuoti apie tai, kad mes prisidam prie pasaulio gerovės, prie visų. Asmeninės gerovės ir panašiai. Jo, bet kitos kategorijos labai straglina asmeninės vertės, nes jos yra užkoduotos. Jo, reiškia, tame vis tiek, aš manau, kad ten, kur yra kažkoks tai straglinimas, kaip tu sakai, arba kažko tai trūksta, ten yra vis laika galimybė, ten yra visur resursas, reiškia, kur tu gali eiti, kasti ir kažką iškasti iš to vietoj. Bet aš vis tiek, kad bandau, žinai, tavęs kaip eksperto šito atveju paklausti, žinai, nu, ką man daryti su žinojimu,
kad mano prekės ženklas yra prasmingas, arba ką man daryti su žinojimu, kas nepakankamai prasmingas. Tai, kai mes lendame detaliau, aš čia pristačiau pakankamai paviršutiniškai patį tyrimą, mes kiekvieną kategoriją lendame kur kas giliau ir tos visus, tarkim, funkcinius pjūvius mes lyginame tarp konkurentų, lyginame kaip prasmingiausias prekės ženklas kategorijoje performina skirtingose parametruose, iš viso tų verčių mes turime kelias dešimt, kurios sudaro visą tą tyrimą ir žiūrime, kas pirmauja kainoje, ar svarbu yra kaina. Svarbiausia nepasimesti ir nebandyti daryti visko vienu metu, tai yra nepasimti, pavadinkim, asmeninių verčių pjūvio ir mes darysime ir patogumą vartotojui per greitį, mes pabandysime jo išmokyti kažkur panašiai skirtingose kategorijose yra visiškai skirtingi aktualūs dalykai vartotojui, tai tyrimo metu mes analizuojame kiekvienoje kategorijoje ar tarkim kokioje telko kategorijoje aktualų žmonės kažko tais mokinti. Ir jeigu mes matome, kad tas parametras yra bene žemiausiai, tai mes jį ir nesifokusuokime, išsirinkime vieną, du arba tris, į kuriuos mes bandysime fokusuotis ir juos artimiausiu metu bandykime deliverinti skirtingais būdais. Didžiausia bėda yra, kad mes bandome padaryti kuo daugiau dalykų vienu metu, vartotojas neužfiksuoja nei vieno iš jų ir jisai atrodo, tai yra pilka masė. Ir antras dalykas, ką mes tyrimą šalia lyginant matome kartu su tuo, kas vyksta politinėme ir geopolitinėme pasaulyje. Čia geras, ne? Tai, kad visi populizmai, visos geltonos lemenės, breksitai, tie, kurie turi labai kategorišką nuomonę, tokie judėjimai ir labai garsiai šaukia, jie yra matomi pasaulyje ir už juos mums tai patinka ar nepatinka, balsuoja žmonės, juos remiasi tam tikri žmonės. Ir mes matome, kad kaip prekės ženklą imame nuo lentynos, iš esmės tai yra tas pats politinis aktas. Aš imu prekės ženklą, kuris turi labai aiškę nuomonę, kategorišką nuomonę, už ką jisai stovi. Todėl ateityje, kai mes rinksimės prekės ženklus, norim to ar nenorim, mes pasąmoniškai mąstysime ne tik apie kainą, kokybę, praėjusią patirtį, bet ir apie tai, apie ką prekės ženklas kalbėjo, už ką jisai stovi. Jeigu prekės ženklas visiškai atsainiai žiūri į tai, kas vyksta pasaulyje ir sako, na, čia ne mūsų reikalas, mes tiesiog gaminame gerą produktą, tai tas produktas, patikėkit, turi būti labai geras, kad tas prekės ženklas toliau auktų. Bet jeigu mūsų produktas yra lengviau nukopijuojamas arba kategorija yra ypač konkurencinga, tokių yra daugelis, mums reikia, kaip prekės ženklams, išsirinkti kažkokią kategorišką nuomonę ir apie ją aiškiai ir ilgai komunikuoti, už ją stovėti, kad tie vartotojai, kurie tiki jūsų kategorišką nuomonę, rinktųsi jūs kaip ir pirktų jūs kaip darydami politinį aktą balsuodami. Čia, nu jo, man patinka šitą žinutę, žinai, tapsime, tam tokiam biškį, jeigu aš esu verslininkas, jeigu aš esu atsakingas už prekės ženklo veikimą, tai man tai yra biškiai apie sąmoningumą, žinai, apie tai, kad aš turiu galvoti truputėlį kitų kampų iš principo, nes mano ženklas turi būti arba kaip sugeriai, reiškia, produktas beprotiškai geras, arba mano ženklas turi stovėti su kažkai žinute, taip. Sutapti kažkur tai pasvartuoti su žinute. Kas man labai nustebino ir pradžiugino, kad toks dalykas vyksta iš viso Lietuvoje, toks tyrimas vyksta, tai aš tokiu, kad norėjau atkreipti dėmesį ir žmonių, kurie žiūri šiandien, ir tų, kurie yra verslininkai, žinokit, anksčiau gal ir netyrė ten nieks per daug jūsų ten prieš keletą metų, bet dabar pasirodo, va, tyrė. Ir aš dėkoju Šarūnui tau už pokalbį, už tą išsamų papasakojimą, man atrodo, viskas, kas čia vyksta, ir va, šita konferencija visai, va, ką dabar Delfis daro su transliacijom, viskas yra apie tai, kad truputėlį sąmoningumą didinti visų tų žmonių, kurie kažką kūrė vartotojui. Tai aš kažkaip, man smagu dėl to. Šarūnas Mikelevičius, Havas grupės vadovas Lietuvoje, visiems dėkui už dėmesį ir iki kitų kartų. Ačiū visą.
Sveiki, esu Mantas Katinas, Investuok Lietuvoje vadovas ir šiuo metu kalbėsime su ekonomikos ir inovacijų viceministru Elijum Čiviliu, kuris yra pirmasis Lietuvos politikas, kuris padeda valstybei įkurti IT kompetencijos centrą. Tai labas, Eliu. Sveikas gyvas, Mantai. Aš prisimenu vieną iš interviu verslo žiniose, kuris skaičiau prieš tau tampant politiko. Ir tu kalbėjai apie savo buvusią karjerą, apie tai, kaip ieškai prasmės ir buvo tokia graži alegorija, kad tau patinka braižyti ažūrinius paveikslėlius ir iš tokios betvarkės sukurti tam tikrą sistemą. Praėjo porą metų beveik, gal pusantrų, ir tu jau kažkokią patirtį turi tos valstybės IT klausimo sprendimo. Koks jausmas yra, ar ką tu jautiesi pasiekęs ir suvokęs toje savo sistemoje? Na, jeigu pradėt nuo tai pradžių, tai pirmas dalykas turėčiau konstatuoti, kad tikrai mano lūkesčius viršijo tai, kaip yra įdomu dirbti valstybėje ir kaip yra įdomu tas temas aktualizuoti į kiekvieno žmogaus gyvenimą. Tai aš matau jas iš esmės dviejų tipų. Pirma ir turbūt didžiausia tai yra struktūrinė. Antra tai, na, kaip ten bebūtų, vis tiek tai susiveda į žmonių įgūdžius. Tai yra žmonės, kurie iš savęs turi turėti ir motivacijos, ir noro keistis. Nes dažnai, kai kalbam apie valstybės rolę, valstybė tikisi, kad keisis jos visuomenė, keisis verslai, jie taikysis prie modernumo, bet pats valstybinis aparatas pralauks to pokyčio. Tai aš manau, tuos pokyčius įgyveninti mums sekasi. Mes esam pakeitę esminius keletą įstatymų, kurie, sakykim taip, įprogramuoja tą ateities viziją, apie kurią mes kalbam. O jeigu prisiminus tą mūsų pavydą Estijai, kuri prieš 10 metų, jinai, aišku, labai moka tą viziją pateikti apie tą CTO vadovą, buvimą, centralizaciją, tai kur mes šiuo metu esame ir kada turėsime tokį, sakykim, paritetą su Estija, bent jau tuo, kad vystom panašias sistemas ir paprastas žmogus sprendimus pačiupinės savam rankom. Kaip porą aliuzijų pasakysiu, vis dar yra visiškas košmaras kai kuriom valstybinėm sistemom naudotis, bandant individualios veiklios pažymėjimą arba sveikato sistemoje. Tai kada tas paprastas žmogus galės pačiupinėti pirmą valstybės jau tokią paslaugą, kuri bus tikrai wow? Jo, tai Estai yra šaunuoliai, mes labai džiaugiamės, kad su jais esam kaimynai ir broliai, mes labai daug šnekam ir čionai pikantiškų faktų aš neiškelinėsiu, nes jeigu nori keisti pasaulį, pradėk nuo savęs. Tai tos išvardintos tie iššūkiai, kuriuos tu sakėjai, jie, kaip pasakyti, jie yra momentiniai laužai, kurių užgesinimas nieko nepakeis, nes reikia transformuoti visą valstybę. Dabar čia yra toks svarbus momentas. Iki šiol valstybė veikia, na, to vadinamu e-valdžios principu. E-valdžios principas reiškia, kad mes veikiam taip, kaip veikiam, užtikrinam savo viešą administravimą, tik mes pasinaudojam tam tikrais privalumais suteikiančiais technologijom. Na, pavyzdžiui, per internetą turim kažkokią tai formą. Ar naudojamas elektroniniu paštu. Bet tai yra e-valdžios kanalas. Jisai niekaip neįtakoja galutinį tą veiklos dizainą ar tą procesą, kuriuo yra vykdoma ta paslauga. Tai mes dabar bandom įteisinti skaitmininės valdžios tokį naratyvą, kuris reikštų, kad nebeužtenka naudoti priemonių padaryti tą patį, ką iki šiol darėjai. Reikia iš esmės pergalvoti savo veiklos procesą ir pagristumą. Tai turi būti strategiškai kuriantis vertę, tai turi būti aplink mūsų pilietį ir tai turi būti pagrista duomenimis. Nes šiandien dienai mes turbūt suprantam, kad daugelis viešo administravimo funkcijų yra, nes pačiai valstybei reikia, ne dėl to, kad žmogui to reikia. Tai tas turėtų iš esmės keistis, nes mes visų pirma teikiam paslaugą savo piliečiam, o ne paslaugą savo. Aš vienu metu bandžiau savo atsakyti klausimą, kokią visiškai futuristinę naudą kuria valstybei tas vadinamasis IT kompetencijos auginimas. Ir viena man mintis, kuri išryškėjo, kad jeigu valstybė atliktų savo valdyseną remiantis duomenimis, tai gali būti 10 kartų didesnė vertė, negu tik skaitmenizuojant paslaugas, kurias šiuo metu valstybė teikia. Ale bedarbio pašalpos skirimas, sveikatos talonėlių, receptų skirimas. Jeigu mes sugebėtume atpažinti duomenų pavidalų tam tikras problemas ir jas spręsti, gali 10-teriopai padidinti vertę. Ar sutinki su tokia išvada? Išvada 100% ir aš manau, mes jau pernai turėjom labai gerą to testą, kai kilo ta visuotinė
tokia neapykanta dėl kertamų miškų. Ir tikrai, na, nei viena pasaulio šalis nenorėtų, kad jų miškai būtų kertami daugiau negu realiaisni. Tačiau aš nežinau, kiek buvo daug straipsnių ir komentarų viešoje erdvėje apie tai, kad tai yra nekontroliuojama. Tačiau kas atsitiko, po tam tikro laiko viena asociacija, kuri užsiema geoinformaciją, jie atskleidė satelitinius duomenis to laikotarpio ir pokyčius tarp miškų kirtimo. Ir paaiškėjo, kad miškai net nėra kertami tiek, kiek yra nustatytos normos. Taigi, taip tariant, duomenimis tiesiog pagrindai, kokios yra problemos ir kad tos problemos jos yra iš esmės išpūstos. Ir tas galioja viskam. Galioja sveikatos apsaugai, švietimui, kiekvieno žmogaus, na, tiem kuriamiem burbulam, su kuriais po to yra manipuliuojama jų iš esmės susprogdinimas. Paskutiniai sesijai, kalbant apie IT sritį, kurioje vyko RISE Vilnius renginį, mes diskutavome apie tai, kokias futuristinės problemas galėtų valstybės spręsti su sofistikuotais IT įrankiais. Ir man neapleidžia mintis, aš kokius 3 metus kalbu apie švietimą arba švietimo svarbą Lietuvai. Ir vis pastebi pasaulyje, kad švietimo sritis irgi pasikinko IT technologijas. Ir galvoju, ar Lietuva negalėtų sužibėti čia pasaulyje, sukuriant tam tikrą duomenų sistemas, švietimo algoritmus, kurie padeda mūsų vaikų augimo medį atpažinti, dirbtinio intelekto pavidalo užduotis jam parinkti, padėti mokytojams suprast, kuris vaikas gabus kognityviniam mąstymui, kuris kūrybiniam, būtent pasikinkyti IT technologijas, kad padaryti geriausią pasaulyje švietimo sistemą. Ar tau tai skamba kaip visiška fantastika, ar čia yra grūdas tiesos? Na, tikrai turiu pripažinti, kad bet kurioje diskusijoje, nesvarbu apie kokią sritį mes kalbėtume, visą laiką sueinam į švietimą. Tai yra, kiek mūsų visuomenė yra pasirengusi arba turi gebėjimų tą daryti. Ir kai švietimo, aš turiu omeny labai plačiai nuo moksleivių studentų, kurie yra mūsų ateitis, bet ir na, tuos, kurie jau žmonės išėjo į darbo rinką, kad visų pirma švietimas turi būti kultūra. Taip, mūsų yra kultūros dalis visą gyvenimą mokytis ir tai yra pozityviai. Dabar tai, ką pats mini, aš labai labai norėčiau, bet aš bijau, kad tas noras yra vos kelių žmonių kažkiam burbulėlėje gyvenančių vizija. Kai ta vizija bus suprioritizuota visuomenės, kai visuomenė pasakys labai aiškiai, kad jie to nori, aš nežinau, ar streiko pavidalu, ar rinkimų pavidalu, ar kažkokiom notom, ar kitais būdais, bet tai tiesiog nėra prioritetas, sakykim, tarp tų klausimų, kuriuos sprendžiasi. Pažiūrėkit, tą patį Delfi, apie ką kalbam? Kalbam apie grėsmes iš Rusijos, kalbam apie pensininkų atlyginimus, apie sveikatos apsaugos finansavimo didinimą ir mes visi kalbam apie, sakykim, taip išlaidų eilutę. Mes negalvojam apie pajamų ir ateities eilutę. Iš ko mes gyvensim, kaip mes gyvensim, kas, aš manau, turėtų būti prioritetas. Aš gal sutinku su viena dalim, bet su kita ne, tai Steve'as Jobs'as kažkada sakė, kad jeigu klausi žmonių, kaip padaryti geresnį telefoną, jie tau tikrai nepasakys. Tai man atrodo, kad Lietuvoje apie švietimo kaip tema su mažų žmonių ir didelių žmonių pagalba vis ta diskusija kyla ir streikai yra, kas tik tai nori. Gal tik tai ne visi suvokia, kad tos technologijos, kurios mes čia dabar šiek tiek bandam paminėti, jos dalį problemų gali spręsti, gali padėti mokytojui sumažinti krūvį klasėje, gali padėti vaikui atras. Mes dabar turime popierinį kultūros paso dokumentą. Kodėl negalėtume turėti virtualų savo švietimo pasą, kuris tau padėtų ir sakytų, mielas Sauliu, Reliu, tau reiktų biškį panagrinėti šitą temą, nes tai yra tau, kas padėtų ateityje. Ir jeigu tokia LinkedIn'o profilį valstybė sukurtų, gal tai būtų mūsų e-residency programa estiška. Kodėl estai sukūrė virtualią? Taip, jinai yra biški virtuali, biški pierne, bet pozicionavimo klausimų, tai valstybė labai stipriai padeda užnorinti žmonės. Ir dabar, kai estas keliauja po pasaulį, sako, aš esu e-resident pilietis. Jis net nesupranta, kas tai yra, bet jam norisi išsiskirti. Tai man atrodo, kad čia yra tik mūsų fantazija. Net jeigu 2 žmonės apie tai kalba, jeigu sugebėtų tą mintį parduoti dar 10 žmonių ir dar 100 žmonių, galbūt bus švietimo ar premjero ministras, kuris sakys, mes įdėksim dirbtinį intelektą į švietimo strategiją. Klausyk, tavo idėja tikrai verta ne tik žodžių, bet kažkokių veiksmų. Tai aš siūlau mum sukirst rankom kaip kažkokia simbolinė deklaracija, kad mūdo būdu skleisim tą tikėjimą ir tikrai darysim tą poveikį. Sutariam. Sutariam. Ačiū visiems už tai, kad klausėt. Geros jums dienos.
Labas rytas, Delfi televizijos žiūrovai. Dar kartą grįžtame į EBIT vadovų konferenciją ir šalia manęs ekonomistas Nerijus Mačiulis. Sveiki. Labą dieną. Vakar, kai kas matė jūsų pranešimą, kai kas jau skaitė straipsnį ir noriu tiesiog daugiau pakalbėti apie tą temą, kurią jūs palėtėte, tikrai labai įdomi, kad na, visiems nors dažnai girdėme skundžiantis, kad pinigų nėra, pinigų mažai, nu, gal čia tiesiog žmonės, kai kurie mėgsta skūstis, kai kurie tikrai patiria problemas, bet jūs sakote, pinigų yra galbūt net per daug ir iš to kyla daug problemų, tai kaip čia atsitinka? Na, mes gyvenam iš tiesų labai įdomių laikotarpių ir per pastarąjį dešimtmetį centriniai bankai pinigų pasiūlą padidino nuo 4 trilijonų iki 17 trilijonų, 4 kartus. Ir aš čia kalbu tik tai apie didžiuosius pasaulio centrinius bankus. Ir tai, aišku, padėjo pasaulio ekonomikai išbristi iš gilios krizės. Mes matome visose pasaulio valstybėse, beveik visose yra ekonomikos augimas, didėja atlyginimai, gerovė yra, vartojama daugiau. Visi gyvena geriau, bet tos labai didelės pinigų pasiūlos didinimo tame kontekste prie labai žemų palūkanų, kai kuriais atvejais prie neigiamų palūkanų, kai kurie gyventojai tą naudą pajuto daug labiau. Ir kažkam padidėjo atlyginimai 10% ar 20%, kažkieno pajamos ir turtas išaugo kartais tūkstančiais kartų ar milijonų kartų. Ir ta didžiulė pinigų pasiūla labai netolygiai pasiskirsto po visą pasaulį, netolygiai pasiskirsto tarp gyventojų. Ir aš būtent vakar konferencijoje ir iliustravau įvairius pavyzdžius, kaip susiformuoja skirtingose rinkose burbulai. Kai kur išsipūtė nekilnojamo turto burbulai, nes nekilnojamo turtą įsigyti daug pigiau, jeigu pinigai nieko nekainuoja, gali skolintis už gerokai žemesnės palūkanas. Akcijos taip pat yra brangios, obligacijos yra tokios brangios, kad net jų pajamingumas yra neigiamas. Tai yra gyventojai investuotojai pirdami tas obligacijas, negauna nei jokių palūkanų ir net negauna atgal visų pinigų, jeigu laiko obligacijas iki išpirkimo. Pavyzdžiui, čia Vokietijos 10 metų obligacijų pajamingumas yra neigiamas. Tai čia yra unikalus reiškinys, kurio istorijoje niekad nebuvo, kuomet investuotojai milžiniškas pinigų sumas nukreipia į tokius aktyvus, kurie neduoda nei jokios teigiamos gražos, bet netgi nesusigražins tų visų pinigų. Tuomet yra aišku ir tokios alternatyvios turto klasės kaip kriptovaliutos, kurios jau užgeso, bet yra dabar meno rinka, kur irgi matome labai įdomių reiškinių. Ir tai yra problema, nes net jeigu ir visi gyvena geriau, jeigu kažkas gyvena daug geriau, mes ir Lietuvoje girdime tokius pamąstymus, pasvarstymus, ar pajamų nelygybė nėra per didelė. Ir šitas klausimas visame pasaulyje yra labai opus ir labai dažnai keliamas. Pajamų nelygybė tikrai yra aštrus klausimas ir dėl ko, na, tai labiau aišku gal politikams skirtas klausimas, kodėl jie atsiranda, bet na, ar bankai tiesiog irgi galvoja, kad na, tai ne mūsų klausimas, čia politikai sprendžia, ar bankų politika irgi tai šiek tiek lemia? Nu, aš galiu kalbėti kaip ekonomistas, kad pajamų nelygybė turi šalutinių neigiamų pasekmių. Ir mes Lietuvoje dažnai maišome tokius rodiklius, ar kaip pavyzdžiui, santykinis skurdas ir absoliutinis skurdas. Ir dažnai kalbama, kad štai Lietuvoje kas ketvirtas ar kas penktas gyventojas skursta. Tai nėra tiesa. Santykinio skurdo rodikliai rodo, kad būtent vienas iš penkių gyventojų yra santykiniam skurde. Tai yra jų pajamos yra mažos lyginant su vidutinėmis pajamomis. Bet tai nėra absoliutinis skurdas, kuomet gyventojas negali nusipirkti tam tikrų prekių ir paslaugų. Bet problema yra tame, kad ypač išsivysčiusiose valstybėse, kuomet gyventojai patenkina savo bazinius poreikius ir jiems nereikia galvoti, kaip išgyventi, kaip įsigyti maisto produktų, kaip sumokėti už būstą, už šildymą, jie pradeda labiau domėtis santykinėmis pajamomis ir žiūri, kokią turtą turi kaimynai, kokias pajamas gauna, ar tos pajamos yra pagrįstos ar ne. Ir būtent tai mes matome ir vakarų valstybėse, ir įdomus reiškinys, kurį stebim pastaraisiais metais, kad pavyzdžiui, ir Jungtinėse Amerikos valstijose, ir Prancūzijoje atliktos apklausos rodo, kad tarp jaunimo didesnė dalis jaunuolių pradeda galvoti, kad socializmas yra geresnė ekonominė santvarka negu kapitalizmas. Lietuvoje nedaug kas turbūt taip galvoja, mes atsimenam tokius pavyzdžius, kas yra socializmas, kas yra bandymas sukurti komunistinę valstybę, tai dažniausiai veda prie labai lygios visuomenės, bet labai neturtingos. Visi lygus skurdžiai yra. Tokių pavyzdžių yra ir pavyzdžiui, Kuba iš dalies, ir Venezuela. Tai irgi tai nėra siekiamybė. Aišku,
turbūt tie jaunuoliai ir Prancūzijoje, ir Jungtinėse Amerikos valstijose šiek tiek kitaip supranta socializmą ir jie žiūri į Švediją galbūt ir sako, kad tai yra kažkokios valstybės idealas, kuomet yra dideli mokesčiai, daug nemokamų viešųjų paslaugų, aukštos labai socialinės garantijos ir gana nedidelė pajamų nelygybė. Ir galbūt tai yra siekiamybė ir turbūt toks mąstymas, tokia vizija, tokie norai vis labiau stiprės ateityje, ypač matant tokius ekscesus, tokias keistas išaiškas tos pajamų nelygybės, kuomet perkami paveikslai už šimtus milijonų dolerių, per daug nesigilinant, kas yra į tai, kas yra meninė vertė. Ar gali būti, kad Lietuvoje, na, irgi ta banga, ta pasiilgimo socializmo sustiprės, kai ta karta, kuri, na, auga, jau saugia žmonės, tie, kurie patys jo nebematė ir nebeprisimena, ar turėtume galvoti apie tai kaip apie pavojų ženklą, ar gal viskas gerai, gal bus va, švediškas koks socializmas, kuris gal kai kam priimtinas? Tai aš manau, kad tiesiog reikia šviesti visuomenę, kad absoliuti lygybė nėra gėris ir nėra siekimybė. Ir turbūt nedaug kas taip galvoja, nedaug kas taip galvos, nes pajamų nelygybė irgi yra gerai, kad pajamų nelygybė atsispindi, ji juk parodo kiekvieno žmogaus pastangas, jo investicijas į savo išsilavinimą, jo galų gale prisimama riziką, jeigu jis investuoja ar kūrė savo nuosavą verslą. Ir aš manau, kad net ir Lietuvoje, kažin, ar norėtų daug kas, kad būtų tokia absoliuti lygybė. Lygiai taip kaip ir Švedijoje, niekas nesiekia absoliučios lygybės. Lietuvai su kuo pirmiausia reikia kovoti, tai su na, ta nenatūralia nelygybė, kuri atsiranda dėl korupcijos, dėl nepotizmo, dėl kažkokių neskaidrių viešųjų pirkimų, kur kažkas turi prieimą prie valdžios institucijų, prie politikų ir dėl to gali gauti desnės pajamas, net jeigu neturi jokių talentų, neturi jokių specialių gebėjimų. Tai čia yra labai bloga pajamų nelygybės priežastis. Ateityje aš manau, kad gali būt, kad lietuviai labiau žiūrės į Skandinavijos šalis ir sutiks su didesniais mokesčiais, didesniems socialiniam garantijom. Kol kas aš to nematau. Mes turime šiokią tokią šizofreniją, kuomet mes žiūrime į Skandinavijos šalis ir mes norime skandinaviškų socialinių garantijų, skandinaviškos pajamų lygybės, skandinaviškų viešųjų paslaugų, bet tikrai, tikrai nenorim mokėti tokių mokesčių, kokius moka Skandinavijos šalis. Tai čia dar iki to reikėtų užaugti, bet aš gal norėčiau atkreipdėmėsi, kad yra tokių valstybių, kurios yra klestinčios, kur yra labai mažas skurdas, bet mokesčiai yra mažesni net negu Lietuvoje. Ir pavyzdžiui, Šveicarijoje per biudžetą yra perskirstoma mažiau negu Lietuvoje, bet niekas turbūt nebijoja, kad Šveicarijoje ir su pajamų lygybės, ir su socialinės atskirties, ir su skurdo klausimai situacija yra daug geresnė. Tai perskirstimas per valstybės biudžetą tikrai negarantuoja, kad bus išspręstos socialinės problemos ir kad bus užtikrinta, jog visuomenė bus lygi ir harmoninga ir subalansuota. Kalbėdamas apie tarptautinį kontekstą, taip pat minėjote apie kitą problemą, apie spekuliacijas, kad pavyzdžiui ir Kinijoje ten minėjote tokius kaip miestus vaiduoklius, kurie net atsiranda. O Lietuvoje atrodo, na, šiuo metu gal nėra to labai ryšku bent jau, ar matote pavyzdžių? O Lietuva išskirtinė yra šiam kontekste, nes jeigu pažiūrėtumėm praėjusį ekonomikos ciklą iki 2008 metų krizės, tai tikrai buvo daug neracionalių lūkesčių, buvo euforijos, perteklinio skolinimos ir skolinimosi, valdžios sektoriaus išlaidos buvo nepagrįstos ir jo pajamomis ir dar labiau kaitino ekonomiką. Buvo daugybė problemų, kurios įkaitino ekonomiką iki raudonumo. Dabar nieko panašaus nėra, mes turime perteklinę užsienio prekybę, subalansuoti pertekliniai valstybės finansai, gyventojų paskolų portfelis yra mažesnis negu indėlių portfelis, įmonių finansinis svertas yra vienas mažiausių Europos Sąjungoje. Ir čia yra unikalu tai, kad prie tų labai žemų palūkanų visą dešimtmetį gyventojai ir įmonės nesisvaiginome tomis žemomis palūkanomis, neprisėmė perteklinių finansinių įsipareigojimų, dėl to neišsipūtė. Iš praeito karto. Turbūt. Taip, iš tiesų pamokos buvo išmoktos, dar neužmiršome mes praėjusio dešimtmečio patirčių, nes susiformavo nei vartojimo burbulas, nei nekilnojamo turto burbulas ir dėl to aš labai ramiai žiūriu į neigiamus procesus pasaulyje, taip gali būti kažkokių neigiamų šoko ar iš Kinijos, ar iš kitų pasaulio regionų. Bet Lietuva dabar yra daug geriau pasiruošusi, nei buvo 2008 metais ir tų burbulų nesusiformavimas Lietuvoje, aišku, daro mus daug atsparesniais galimiems iš ateities iššūkiams. Užsiminėte apie kriptovaliutas ir jau taip lyg pasakėt, lyg jau viskas, ar manote, kad na, apskritai yra jų eros pabaiga, ar galbūt tiesiog pamatėm kritimą ir paskui vėl kils, na, kaip akcijų rinkoj?
Na, per 2018 metus beveik visos kriptovaliutos prarado 95% arba daugiau savo vertės. Tai buvo labai didelės euforijos 17 metais, ta euforija visiškai išsikvėpė. Dar liko tokios kelios tos pagrindinės kriptovaliutos, kuriomis prekiaujama aktyviau, bet kas išryškėjo, kad jos ne viena nėra naudojamos kaip atsiskaitimo priemonėmis. Ir jeigu dar 2017 metų pabaigoje visi kalbėjo, kad jos greitai ištums tradicinės valiutas, eurus, dolerius, svarus, jenas, tai nieko panašaus neįvyko. Išaiškėjo, kad jų technologiniai trūkumai yra milžiniški, sandoriai yra neefektyvus, brangus, naudoja milžiniškus kiekius elektros energijos. Tai ta giluminė technologija, blockchain, blokų grandinė, kažkur yra pritaikoma, kai kur bus pritaikoma, bet manau, kad visiems tapo aišku, kad tos kriptovaliutos, kurias galima sukurti per vieną naktį, jos gali taip ir numirti per vieną naktį. Kol kas jos nėra visai tinkamos atsiskaitimams, ar taupimui, ar kitiems normaliems ekonominiams tikslams. Tai buvo tik tai spekuliacinė euforija ir labai abejočiau, jeigu jos vėl prigis ir pakils tokią formą, kokią gyvavo 2017 metais. O jūs matote, kad žmonės, kurie prieš tai investavo į kriptovaliutas, dabar jau vėl grįžta pas jūs ir prašo ieško kitokių. Sako, mes nusivylėme, norim dabar pasiūlykit kažkokį gerą variantą. Pas mane tai tikrai niekas negrįžta. Ne pas jūs asmeniškai, be abejo. Aš manau, kad daugelis ekonomistų 2017 metais sakė, kad tai yra burbulas, tai yra visiškai nieko nepagrįsta spekuliacija, kuris sproks ir turės jums neįgiamų asmeninių finansinių pasiekmių, aš apie tai daug rašiau, bet aš grįžtu prie pradinės mūsų tos tezės ir diskusijos, pinigų pasiūla pasaulyje yra milžiniška, centriniai bankai tokiu būdu sprendžia ekonominės problemas, spausdindami pinigus, mažindami palūkanas. Tų pinigų yra kažkur perteklius, ne visur, ne jūsų, ne mano kišenėse, bet ten, kur tas pinigų perteklius yra, ieškoma, kur juos investuoti. Ir kriptovaliutų rinka nugeso dingo, aš matau didelį burbulą meno rinkoje, kuomet šiuolaikinio meno kūriniai prieš dešimtmetį nieko nekainavę, dabar gali būti lengvai parduodami už 20, 30, 50 milijonų dolerių. Tai irgi gera iliustracija, kad tas pinigų perteklių susikoncentravęs labai mažame gyventojų rankų kišenių skaičiuje, jis pavirsta į burbulus. Tai jų yra, jų turbūt bus dar ir kitose rinkose, ir aš nežinau, kaip iš tos situacijos išeis centriniai bankai, nes kai yra didelis skolų kiekis, kai yra pervertinti finansiniai aktyvai, bet koks centrinių bankų bandymas pakelti palūkanas ar sumažinti pinigų pasiūlą sukelia paniką finansų rinkose. Mes tą matėme praėjusių metų gruodžio mėnesį, kai federalinių rezervų sistema JAV bandė šiek tiek per sparčiai didinti palūkanas. Tai yra tas vadinamas Catch 22, kai bandydamas išspręsti problemą, ją labiau pagilini ir sukeli griūti finansų rinkoje. Tai dėl to panašu, kad bent jau kurį laiką mes dar stebėsime didelės pinigų pasiūlos ir žemų palūkanų, nulinių palūkanų eros pratesimą. Šiek tiek plačiau gal galite papasakoti apie tą minimą jūsų meno kūrinių pervertinimą galbūt. Kaip jūs atsirado iš tos baimės, kad mūsų pinigai tuoj pat labai greitai nuvertės? Trumpai negaliu papasakoti ir negaliu papasakoti be tinkamų iliustracijų. Bet tai yra viena iš turto klasių, kur turtingi žmonės, turintys ne milijonus, o šimtus milijonų ar milijardų eurų dolerių, ieško, kur juos padėti. Akcijos yra labai brangios, nekilnojamo turto jie turi pakankamai, obligacijos siūlo neigiamas palūkanas, kriptovaliutos išmirė, kažkur juos reikia padėti. Ieška egzotiškų aktyvų, perki vyną už 20 tūkstančių, perki prabangius automobilius, bet atsiranda ir meno rinka. Meno rinkoje klasikų, renesansų, olandų meistrų kūrinių, kuriuos gali pirkti kasdieną, nėra. Jie yra nusėdę kolekcijose, muziejuose, atsiranda šiuolaikinis menas, kuris jums ir man turbūt nesuprantamas. Kažkas apsimeta, kad jis yra labai gilus, labai paliekantis gilų emocinį pėdsaką kažkur. Ir tokius kūrinius gali parduoti už 50 milijonų, už kiek nori parduoti gali, jeigu yra žmonių, kurie turi pinigų ir yra pasiruošę juos kažkur padėti. Aišku, tai. O Lietuvoje to dar turbūt nėra, nes Lietuvoje kultūrininkai labai skundžiasi, kad niekas jų meno kūrinių neperka. Nežinau, nemačiau, negirdėjau. Supratau, tai ačiū jums labai už pokalbį ir ačiū visiems žiūrėjusiems ir iki kito susitikimo.
Sveiki sugrįžę Delfi TV žiūrovai. Dar kartą sveikinamės iš EBIT vadovų konferencijos ir šalia manęs šachmatų didmeistris Gary Kasparov. Hello. Good afternoon. I was listening to your presentation. Unfortunately, most of the people who are watching online didn't have this possibility. So I want to ask about very optimistic note you did at the end of it. You said like machines will not steal our jobs, but will promote us, something like this. So how can you be so optimistic? Because many people would say your machines even win in chess play. Look, my optimism is based on reading of human history. There were so many jobs, millions, billions of jobs have been lost to machines in the past. That's human history. We always created machines to make us stronger. Machines did physical labor, make us faster. Machine helped us to circle the globe or even to rocket to the moon. Now machines will make us smarter. Machines, you know, always take some jobs, but they create new opportunities. It's a normal cycle. The moment we say, oh, no, we have to preserve these jobs, that means we're stagnating. I don't want to sound callous. I don't want just to upset people who say, oh, but my job is at risk. Yes, certain jobs are at risk, but if we look at humanity, if we recognize that, you know, while some people lose, many more can win, it's, you know, it will give us a different perspective. And I think, you know, my story is quite powerful because, yes, I faced machines, I fought machines. You know, I recognize that it's a dead end. Fighting machines doesn't make us any good. And anything that we know how we do, machines will do better. Anything that you can qualify as a closed system, whether it's chess, game of Go, video games like Dota, anything that you know that you know you can have a framework, machines eventually will outperform us. Again, that means we have to be more creative. We have to come up with new ideas. We have to keep creating new frameworks. And I hope that machines will actually force us back to exploration, back to space, to deep oceans, because now we can take bigger risk. And you remember what was your first reaction after losing this game in a famous game in 1997? Because now you're seeing this like opportunity. And when, haven't you thought, oh my God, this is the end of a chess game? Look, I didn't think so much about the game of chess. I thought about myself losing the first match in my life, not just to the machine, but to anyone. So it was a really painful experience. But that's life. Obviously, today, 22 years later, you know, I could smile, I could make jokes about it. In 1997, I was in a different mood. But you know, that's why I'm telling people. That's why I go from conference to conference, telling people, look, it could be painful, but you know, let's think about the bright future. Let's think about opportunities machines will create for us. They will definitely take some jobs, but look at agriculture. In the 19th century, go back to the end of the 19th century, almost all people were involved in some form of agriculture, you know, just growing food, processing food, so this is, and few industrial jobs. These jobs have gone. In 20th century, manufacturing jobs, they've disappeared. Now it's just a time for other jobs. We think that intellectual jobs cannot be repetitive, cannot be primitive, call it a rot. They can be. Actually, we use so little of our creativity. And that's why I think that the rise of intelligent machines will actually force us to be more human, to unleash our creativity. And how can we do that? Because many people say machines take creativity in such a sense that because we are all the time on the phone, on the computer, just staring and forgetting all the world around us. But it's also, I think we don't recognize how much power we carry in our pocket or our purse. The device that we use for all our just, you know, primitive things, these devices 1,000 times more powerful than crazy supercomputer 40 years ago, which in 76, 77 was considered to be sort of a miracle. So it's a new wonder of the world. Now we are carrying 1,000 supercomputers in our pocket, and we don't recognize that it empowers us to do great things. Again, there's something that machines cannot do. They cannot dream. But it seems to me that we are dreaming less than we can now. And it's the first time probably in history of human race that our desire to open new horizons, our spirit of exploration, it's lagging behind technology. So we always had, you know, this
powerful will to move forward, and technology had to catch up. Now it's other way around. We have technology, but we don't want to go to space, moon, Mars, too risky. But that's how, you know, humanity always develops. So I hope that AI will actually start pushing us in this direction. Mm-hmm. Can I ask a bit personal question? Like, what are you dreaming of? Because you are a world chess champion. I used to be, yes. But okay, everybody knows you like this. So what are your dreams when you have, like, it seems everything? No, look, I managed a very difficult but very important for me transition from being the best world champion, best chess player for nearly 2 decades, into someone who does other things. I go to the conference, I talk about AI, I talk about innovations, I talk about exploration, I talk about decision making. I'm, you know, I would call myself a political activist, not a politician. So I'm a chairman of Human Rights Foundation. So it's the I'm also involved in a Russian opposition movement that is operating abroad, Free Russia Forum, by the way, based here in Vilnius. So I have many other things, plus I have my family. So that's why, yes, I have kids. So that's just, life is full, and I think that's what I know, what I learned from the game of chess. So it's not just about winning, it's about making the difference. And as long as I can feel that I can make the difference, for instance, talking to people and eliminating this fear, or at least making them more adaptable to this inevitable change. So I think I'm just, you know, I'm doing a good job. I remember the name of one book, which is called like Changing the World is the Only Fit Job for a Grown-Up Man. So I guess you would agree with that. Look, I think that is this, we all should look for our opportunity to make a change, because we all without exceptions can make a contribution. It's important to find out what is your specific contribution that could help others. I think now that I'm quite comfortable, because I know exactly, so what is the message, how to harness the message, and how to actually push it to people, so just to make them more adjustable to these inevitable changes in our lives. And that's, you know, that's adds to my comfort, and it adds to my confidence. And I think that it was, you know, always a miraculous change from the world of chess to a different world. So it's also, I'm grateful to my wife. So we married in 2005, so she did a tremendous job by helping me actually to redesign myself. So prior to that, you know, it was mostly my mother that helped me to grow up as a chess player. And from 2005, you know, Dasha and myself, so we built a team that actually helped me to, again, find a new place. And so at age 55, you know, I feel young, because I believe I could, you know, I could make the difference, and I could continue my, you know, endless quest in this life. So in your personal life, you also like think very strategically, like in chess, you think like if I do that, strategically, it's probably a wrong word. So it's just, we all, well, a human, we are emotional. So, and obviously, you know, that's my personal life prior to 2005 was more hectic. So there were two other marriages, but now I know, I just, you know, it's eventually I did something right. So that's it. It's, and, I'm now obviously at age 55, you are more inclined to do planning than at age 25, because you understand that, you know, that you already, you know, you have crossed the equator of your life. So you just to be more thoughtful about the years you are planning to spend on this planet. And I read in your book, you are saying you're already on the step of life and you want to share your experience. So what advice maybe you could give for young people, or maybe you would want to give to your young yourself? No, look, you know, it's I can feel young, but I know exactly my age, so I have no illusions about it. So I think there's many, many things I want to share. You know, I could definitely recommend reading the book, How Life Imitates Chess, the book that I signed before the interview. So actually, it's to my surprise, I was approached by one of the passengers in the plane last night flying from Frankfurt. So just having the Lithuanian in an edition of How Life Imitates Chess, pocket edition, paperback. The first advice I always give people is this: it's, you know, don't listen to some kind of universal advices. If somebody tells all of you, so you have to do this or that, that's no good, because every advice should be tailored. It's our decision-making formula, our decision-making abilities, they are as unique as our DNA or fingerprints. And it's very important that before
that before we actually start thinking about us as decision makers, we know exactly who we are. So whether we are more aggressive or more dynamic or maybe more conservative and more defensive, which is nothing wrong. So this is thinking that your nature is standing on your way to success is wrong. You actually have to adjust the world around you to your nature. So if you are more defensive, I'm more dynamic, so I know that. If you are less dynamic, don't try to change it, but actually try to create situations where your strengths will be a more prominent factor than and your weaknesses will be covered. So it's about learning about yourself. So all the answers are, I believe, strongly believe, all the answers are within. So you always have to be able to look inward to understand who you are and how to make progress and how just to utilize your best abilities. You mentioned you are very dynamic and really it seems so from a public space, but most people have image of chess player like very introvert people. So how does it fit together? No, look at this. Playing style, could be very different. So it's naturally, if you look at Anatoly Karpov, you will think, oh, that's more of a chess player, more just, reserved. Kasparov is different. It's like a fire and ice. But as in tennis, you can be a very aggressive player, powerful serve, you rush to the net, or you can play from the back line. Mm-hmm. Both could be number one. So it's style, it's not, it's again, it's not a definition of who you are at your sport. Mm-hmm. So I was very comfortable with my style. Again, it's recognizing that you are more dynamic means that you have to make sure that your style helps you to achieve certain results. So and you also must recognize the limitations. So just not to do things where you're not good at. So again, outside of chess, it took time for me to understand that, there's certain things I shouldn't do because I'm not so good, for instance, micromanagement. I'm much better at big picture. So again, recognize what is your strengths, what you're good at, and try to concentrate there. In Lithuania, we had an initiative where people could offer ideas for Lithuania how to make a progress. And one of the ideas was to make a chess lessons obligatory at school for kids. How do you think it is a good idea? How could it help for people? Look, I've been promoting the idea for nearly 30 years. It's even at the last years of the Soviet Union, there was a group of grandmasters, and I was a world champion who was leading them, tried to convince Soviet authorities that had very, very little appetite. Because contrary to the popular belief in the Soviet Union, chess was more a professional sport, though it was not recognized as a professional sport, and education had was no interest for communist propaganda. Since the early 90s, I've been doing it around the world and in different countries. But in 2002, I formed Kasparov Chess Foundation in the United States. Now I have the several other Kasparov Chess Foundation units in Africa, in Singapore, in France, for Francophonie, in Mexico City, and one in Croatia as a Croatian national. So I built one for Adriatics, and the main idea is actually to push chess into education, because I think that for the 21st century education, we have to consider quite dramatic changes in the structure. In a very short terms, instead of teaching what, we have to teach how, because teaching what is just totally is irrelevant these days, because kids can use their mobile devices and swiping their fingers, they can find out in 5 minutes more than the teacher learned for his or her entire life. So, but how to use the information, how to actually position yourself just to make this information useful for your life, that's another story. And chess is a great lesson, because it helps them to understand how to operate with a big picture. So how your move on one side of the board affects the situation on the other side of the board. So it's not about necessarily finding the best players and growing champions, though it can happen as a side effect. But it's about giving them better understanding of life and the connections between different events.
As you are retired already from the professional sport, so do you still play chess like just for your pleasure? Yeah, I do exhibitions regularly because it's on every second speech people ask, you know, to play a little exhibition. I play, you know, exhibitions, just large exhibitions, sometimes with kids. So again, it's as a part of chess promotion. I play in St. Louis in the United States, which is town, some sort of a chess capital of the world. So I go there every summer. I play some. Again, it's, for me, it's exhibition matches. I'm retired, but it's, you know, I love the game. I'm still passionate, and I do regularly the sessions with talented kids. It's a program we started in America more than a decade ago, and now we will have our first session in Europe this summer in Croatia. So twice a year, at least, I spend a few days with the best kids. I'm talking about master level kids. So just to help them to make progress. But where to find, like, it's hard to say, even equal competitors to be interested in game, because if I will win. No. Look, it's this. It's I'm a retired player. So there are many young grandmasters now. They're no match to me simply because, you know, they live there. So and it's I'm no longer playing chess to win. I'm just, you know, I'm just playing it to have fun. So that's very different. But again, I think that is when I play, again, I know that, you know, I win, I lose, but it's just, it's fun competitions, but it helps to promote the game. It's again, making the difference. I know that my participation helps to bring more people into the game. You know, it could increase the number of followers of the game. That's fine. As long as, again, it makes difference, I'm happy to do that. And just to the end of this conversation about this making a change, and you also mentioned in the conference about the threats in this world, and you mentioned as well Russia, and everybody, I think, remember your move when you tried to run before elections for a president, and you said it was just a statement. So you still think that in Russia can be free election, and maybe you see how can you make your impact to that? No, look, Russia today is a one-man dictatorship that openly embraces fascist ideology, and it's the most aggressive, most dangerous regime in the world because it has ability, both military ability and also enormous financial resources to disrupt world order. And we know that Putin is not shy to do it anywhere in the globe. So the fact is that they were so brazen to attack American elections, you know, demonstrates that he will not stop at any cost of trying to promote his image of all-powerful leader who can defy any country, including the United States. So we all should recognize that this regime will not go down peacefully. It will not be on the free elections. Because elections in Russia, it's a word. It's a word that means absolutely nothing. Here in Lithuania, you are moving into elections. And by the way, as a Ukraine, it's 3 days from now. And you don't know who's going to win. That's called elections. So in Russia, elections means, you know, like a ritual, you know, for people in the Stone Age. You know, they go to the cave and they make dances because everyone knows the outcome. So it will be you know, something to laugh at if it will not be so dangerous, because for unelected leader, for a dictator, the only way to promote, you know, his strengths is to create conflicts and to show that he's invincible. So that's why, as long as Putin stays in power, Russian aggressive policy will not change. So that's why everybody should be vigilant, and hopefully the free world now is listening, though we still could see how many Putin agents and lobbyists around the world, they are just, you know, they are trying to actually push his agenda. We have the whole story in Germany with Nord Stream 2, and again, many lobbyists in Europe, less in America, but even there we could see that there are many voices trying to have a call for, you know, renewing the policy of appeasement. Hopefully, again, the world is learning faster than in the 1930s, and we'll avoid another tragedy. Okay, so thank you for our conversation. Ačiū visiems žiūrėjusiems ir iki greito kito karto.
Sveiki sugrįžę į Delfi TV studiją, kur sveikinamės iš EBIT vadovų konferencijos. Ir čia šalia manęs netgi du pašnekovai. Yra verslininkai Ignas Staškevičius ir Alisa Miniotaitė, kurie, taip, kurie ką tik pristatė šviežią knygą apie lyderystę. Ir aš norėčiau pradėti nuo to, kaip jums kilo mintis apskritai rašyti tokią knygą, nes atrodo, na, jau apie tą lyderystę tiek prirašyta. Tai, na, ko pamanėte, kad dar trūksta, kas dar yra nepasakyta? Na, kadangi buvau iniciatorė, tai atsakysiu iš tą klausimą. Iš tiesų, vertingos literatūros šita tema trūksta. Jeigu žvelgiant į mokslo pasaulį, tai daugiausiai yra pasakoma, kas yra lyderystė, arba kas yra viena ar kitokia lyderystės mokykla, arba kas yra teisinga, bet nepasakoma, kaip tai padaryti. Ir dėl to inicijavau šitas knygos rašymą ir supratau, kad jinai tikrai turi būti rašoma dialogo principų, diskutuojant, ieškant atsakymą iš esmės į lyderystės kaip. Nes visi lyderystės tyrimai yra apie kaip. Tai yra, kaip padaryti, kad žmonės eitų paskui lyderį, kaip pasiekti rezultatą. Taigi, tai ir yra knyga apie lyderystės kaip. Ignai, kaip jums atrodo, kas jūs labiausiai padėjo dalinti šitos mintimis? Jūsų kuri darbinė patirtis galbūt? Taip, na, manęs dažnai žmonės klausia visokių patarimų, ieško įkvėpimo, kviečia skaityti paskaitas, pranešimus ir man tai atrodo sudėtinga, kadangi labai sunku trumpai išdėstyti atsakymus į tokius bendrus klausimus. O kai Lisa pakvietė kartu rašyti knygą, aš pajutau, kad tai yra galimybė, kai iš tiesų aš galiu pasidalinti savo patirtimi ir taip pat kartu pamąstyti ir atrasti pats ką nors naujo. Tai dabar sakysite, jeigu kas nors klaus patarimus, paskaitykit knygą. Na, knygą paskaityti iš tiesų verta ne tam, kad ten surastum atsakymų kaip gatavų receptų, bet tam, kad galėtum pamąstyti ir prieiti savo autentiško, unikalaus atsakymo. Tai kokie yra tie šiandieniniai lyderiai, arba, na, galbūt teisingiau klausti, kokie jie turėtų būti, kad vestų žmonės į priekį, ar įmonės, ar apskritai net visuomenė? Aš manau, kad tai yra ir šiandien, ir vakar, ir rytoj tie patys dalykai. Mes labai nesunkiai atskiriame, kas yra vertas lyderis, o kas ne. Ir netgi balsuodami rinkimuose pasirinkame vieną ar kitą asmenybę. Lygiai taip pat versle, ten dar aiškiau, po kurio laiko organizacijos, kurioms vadovauja nevykę vadovai, jos baigia savo egzistenciją, o tos, kurioms pasiseka labiau, jos sėkmingai gyvuoja ir, na, pasiekia išmatuojimų rezultatų. Taip kad čia, aišku, plati tema ir taip konkrečiai atsakyti sunku, bet yra daug aspektų, kurie svarbus. Alisa, jūs vedate ir mokymus įvairius taip pat. Ir, na, ar apskritai lyderystė yra toks dalykas, kurio galima išmokti? Nes, na, paprastai netgi tarp vaikų matome, kad labai natūraliai iš karto, aišku, kam nereikia mokytis ir jau yra natūralūs lyderiai. Na, neuromokslo tyrimai rodo, kad jeigu vaikas ir atrodo natūralus lyderis, visai nebūtinai jisai bus tokiu po 2 ar 3 metų, kad mūsų gyvenimiška patirtis gali keisti mūsų temperamentą, išryškinti arba susilpninti vienas ar kitas būdo savybės. Galvoju, kodėl ateina žmonės mokytis lyderystės ir vat net atsakant į jūsų pirmą klausimą, ankstesnį klausimą, tai iš esmės, na, vien drąsos ir ryšto ir noro nepakanka, kad būti lyderiu. Juk, na, gal aš galiu savo atrodyti ir Kinijos imperatorius, bet kažkodėl žmonės paskui mane neina. Tai iš esmės ateina turbūt suprasti, sustiprinti save, tai yra būti stipresniais lyderiais viduje, kaip mažiau pergyventi, gerai žinoti, kur pats einu. O kitas dalykas, va, ta minkštoji ir paslaptingoji dalis, tai kaip visgi dirbti su žmonėmis. Žmonės, na, tarkim, kai mes kalbam apie pasirinkimą, tai politikoje yra vienas dalykas, kai, na, tu matai lyderį ant bačkos ir tu sprendi, na, praktiškai labai intuityviai, aš einu paskui arba ne, realybė gilesnės analizės. Versle arba organizacijoje yra kitaip. Tu esi dažnai gan glaudžiam santykyje su lyderiu arba lyderis su darbuotojais. Ir iš esmės tai yra jau niuansai. Ir jeigu mes norime ilgalaikės tvarios lyderystės, tai manau, kad yra ko išmokti.
O ar nesitinka taip, kad na, mūsų visuomenė na, gana daug kalbam apie lyderystę, kad galbūt per daug žmonių nori jis būti, nes na, lyderis jau rodo, kad jis yra išskirtinis, kažkas turi ir paskui jį sekti. Tai ar yra tokių žmonių, kuriems, na, ne, gal jūs ir patarėt, na, nereikia tų sekti lyderių, būti lyderiu, tu pats išsirink lyderį, paskui kurį nori eiti. Knygoje yra skyrius apie sekėjus ir sekėjistės vertę. Ir aš labai pritariu tokiam požiūriui. Kadangi mano akimis daug svarbiau yra kalbėti apie lyderystę kaip reiškinį ir galbūt kaip siekį, kuris gali būti trumpalaikis. Ir galbūt kiekvienas mūsų kažkokio gyvenimo momentu esame lyderiais, o kitu atveju nesame jokie lyderiai. Ir tai visiškai normalu. Lygiai taip pat tie žmonės, kurie vadinami, avansu vadinami lyderiais, Jie nebūtinai nuolat elgiasi lyderiškai. O kaip tai keičiasi, na, skirtingose kartose dabar labai irgi dažnai linksniuojami millennialsai vadinami ir viena jiems priskiriamų savybių yra, kad toks labai didelis individualizmo poreikis, kad jie nenori nieko klausyti. Kaip su tuo elgtis ir jiems patiems ir kaip tiems lyderiams, kurie na, norėtų visgi juos pritraukti ir įtikinti, kad na, jūs neturite būti vieni vieninteliai, galime eiti kažkur kartu? Na tai lyderystė šiandien tikrai, na ta... Pagrindinis požiūris yra vyraujantis, kad yra horizontali kaip niekad. Tai yra kieto kumščio principas nebeveikia, taip na, teikia kai kurie praktikai ir mokslininkai. Tai na, jis vis dar veikia, priklausomai nuo visuomenių, bendruomenių ir organizacijų. Kalbant apie tūkstantmečio kartą, kur kiekvienas nori būti svarbus, Ir kuo pasižymi tūkstantmečio kartą, visgi, kad jie yra žymiai racionalesni negu mes, kad buvom jų amžiaus. Taigi, tas noras būti svarbiu ir žinojimas, kurį, nu, tai na, nėra vien tame, nereikėtų tai žvelgti vien tik iš teigiamos pusės, jie iš tikrųjų ir gerąją prasme tikrai žino, ko jie nori ir ko siekia. Ir tai daro labai racionaliai ir jų vertybės yra, na, kaip rodo tyrimai, taip galima sakyti, teisingos. Tai, kad ateina tokia tūkstantmečio karta, bet aišku, tai na, nėra 100% visa visuomenė tokia, tai aš rodo, kad na, su tokiais žmonėmis reikės būtent labai partneriškos lyderystės. Bet kitas dalykas, kad visgi tikrai atskirtis nemažėja, o visgi yra ir didėjanti. Tai yra tie kompetentingi žmonės, kurie turi reikiamus įgūdžius, yra tie nekompetentingi, kurie neturi ir tai tampa problema. Bet nu, ką norėjau pasakyti, kad visgi lyderystės reikia skirtingos, priklausomai nuo organizacijos brandos. Mhm. O kas jums patiems yra geras lyderis, na, neįvardinant pavardės, bet tie bruožais, na, taip sakot, priklauso nuo organizacijos brandos, bet na, kas, ar kuris duoda konkrečias užduotis, ar kuris yra charizmatiškas ir jie jūs visi šypsos ir žiūri ir jis sako, kad jis labai fainas, na, kaip jį atpažinti? Man regis, kad geras lyderis nesunkiai atpažįstamas iš to, kad jis daro daugiau negu iš jo tikimasi. Ir be abejo, turbūt svarbu ir charizma, ir jo gebėjimas įkvėpti sekėjus, ir emocinis intelektas, ir daugelis kitų dalykų. Tačiau vis tiek apie lyderį ir jo gerumą verta spręsti iš jo darbų. Iš to, ką jam pavyksta nuveikti, ką jis nuveikia, kaip jis įkvėpia ir kitus sekti paskui save ir pasiekti tikslą. Mhm. Aišku. O kam yra skirta ši knyga? Ar yra tiems, kurie, na, vat, kurie nori patys tapti lyderis, ar kurie nori pasirinkti paskui kokį lyderį eiti, ar kaip norite jiems suprasti tą reiškinį? Na, į ką jūs orientavote su ją rašydami? Aš nieko nesorientavau. Aš rašiau vieninteliu kriterijumi, kad man būtų negėda ir kaip tik smagu va, pristatinėti tą knygą visiems. Mhm. O jums? Ta kriterijų tikrai irgi taikiau. Manau, kad geriausiai knyga tinka vadovams, kurie ieško atsakymų. Mhm, aišku. Ar yra kažkas dar iš tos knygos, ką norėtumėte pasakyti, na, išduoti tiems, kurie jas užkabinti, taip sakant, kodėl jie turėtų ją perskaityti? Aš manau, kad ši knyga gera tuo, kad joje yra pristatytos gana nuosekliai, Alisos pristatytos lyderystės teorijos, įvairios teorijos ir žmogui, kuris galbūt yra praktikas verslo, toks kaip aš buvau, nebuvo progos iki šiol susipažinti taip nuosekliai ir aiškiai
su tuo, kaip mokslas kalba apie lyderystę. Ir lygiai taip pat toje knygoje galima rasti visokių istorijų ir anekdotų iš mano patirties. Ir dėl to ją smagu ir malonu skaityti. Prisiminkit, kokį smagų anekdotą iš jūsų patirties. Na, ten yra aprašyta įvairių istorijų ir iš jaunystės, ir iš mūsų verslo pradžios. Ir turbūt taip užimtų pernelyg daug laiko kažkurį atpasakoti, bet ten yra minima nemažai pavardžių ir žymių žmonių, kurie na, dar tebėra gyvi ir aktyvus. Ir taip pat yra personažų, kurie neįvardinti dėl vienų ar kitų priežasčių, bet galbūt kas nors juos atpažins. O tų, kurie įvardinti, jūs klausite leidimo, kad juos minėsite? Ne, aš neklausiau jokio leidimo ir nemanau, kad kas nors įsižeistų dėl to, bet kadangi aš rašiau knygą vadovaudamasis taisyklę jokio melavimo, tai ten viskas yra tiesa taip, kaip aš ją suvokiu. Aišku, supratau. Tai ačiū Jums labai už pokalbį, ačiū visiems žiūrėjusiems ir iki kito greito karto.
Labą dieną, esu Paulius Savižinis, organizacijų konsultantas ir sveikiname su jumis iš EBIT konferencijos. Ir aš tikrai labai džiaugiuosi galėdamas pakalbinti Make Viking iš Danijos, laimės tyrinėtoja, laimės instituto įkūrėja ir vienos iš knygų čia tema autorių. So, Mike, I just shortly presented you. Sure. Yeah, and we switched to English, to language we can talk to. So, this is the ultimate question or ultimate topic, as we agreed before, the happiness. And as you told from the stage, you have three questions here. So, how to measure happiness, why some people are more happier than others, and how improve quality of life. Right. So, during those years, 6 years of research, what did you find? So, what is your insights, general insights? Right. So let's take each of them. So, how we measure happiness. I think we actually have some quite good tools today that are able to capture a lot of what people feel and talk about when they talk about happiness. So I don't think they're perfect, but I think they are valuable, and I think they can be used to inform political decision making. So secondly, why some people are happier than others? Well, a lot of factors also impact life satisfaction, everything from genetics, age, income levels, employment status, our relationships, and so on. So I think we should look at happiness the same way we look at health. We also know that genetics matter or biology matter. We're born more or less healthy. Then the cities we live in, the policies we live in under also impact our health. You know, access to healthcare, the level of air pollution in our city, that impacts. And then the choices you make on a daily basis. You know, what is your diet? Do you exercise? Do you smoke? Do you drink? And so on. And I think it's useful to look at happiness the same way. And then thirdly, how to improve quality of life. Well, we can see that when we look at country levels, there are some quite clear patterns on why some countries are happier than others. High levels of trust, GDP levels, high level of social support, high levels of freedom, all of those things impact quality of life. So, of course, I think the most interesting question always is, what is happiness? And of course, when we are trying to measure, it sounds like we are talking about life quality of life, satisfaction. And the question is, maybe we use this happiness like a brand, as a brand name, but still we are talking about quality of life and right. Satisfaction. Yeah. Yeah. So how those, I don't know, concepts are related or yeah. How would you? So to me, they're overlapping. I think life satisfaction, well-being, quality of life, happiness, the issue with them is that they are wide. So you have one idea of what happiness is. I have another perception, perhaps. So in research, we need to be more specific, and we try and break happiness down into a more precise language. So we do talk about life satisfaction, which is how do we feel about our lives overall? Do we have a sense of purpose? When we look at our life, are we happy with what we see? That's one dimension of it. Another dimension is, how do I actually feel right now? What kind of emotions do I feel on a daily basis? And of course, they are related, and they are also overlapping, because if you have an everyday with a lot of positive emotions, then you probably are also more satisfied with your life. But you can also have a morning where you're in a bad mood, you're stuck in traffic on the way to Vilnius, and you are stressed, but you're still happy overall with your life. So they're not completely overlapping. So we need to separate and be more precise when we talk about these things. So it's quite an interesting question then for me at least. So can poor countries to have high index in happiness? I know they don't have now. You showed the results, and usually Scandinavian countries are on the top. But theoretically, do they have a possibility to have high index in happiness? Not only in theory, also in practice. I mean, yes, so as groups, richer countries are happier. But there is a lot of difference in how good countries are at converting wealth into well-being. So we will see countries with the same income levels, the same levels in GDP, that are very different at very different levels in the World Happiness Report.
One of the countries, for instance, that does especially well is Costa Rica, but also in general the Latin American countries, when you look at their socio-demographic or socio-economic levels, they are outperforming a lot of countries that are far richer than they are, but much happier. So I think we need to look at countries like Latin America, but we can also see that Lithuania are also relatively good at converting wealth into well-being. At least last year, I think we scored a little bit better than usually. Yes. So, okay. So what I hear now and what you said from the stage, that actually it's not only about the money we earn, but it's more about how we spend what we earn. And it was your answer about the taxes in Denmark, right, and etc. So the question is still for me that we are thinking of what we get for the money. So in this case, we're still in the position that our happiness is related with what we have, what we get. It's not about, you know, your perception of life that you can be poor and still be, you know, happy. Right. So it is still with having something. Is it logical? Yeah, I think it is. And I think it's also a pattern we see globally, yeah, that a lot of people in a lot of countries are seeing a connection between wealth and well-being. Mm-hmm. But I think we're at the same time also seeing more and more people and countries with a sensation that we have gotten richer as countries, as people, without getting happier. Okay. So the country we get most visits from at the Happiness Research Institute is South Korea. Okay. Now, South Korea has had this tremendous growth over the past 50, 60 years. They've gone from a quite poor country to a rich country. But they are struggling with converting wealth into well-being. So they have the highest suicide rate in OECD. And there's a lot of pressure on people, on young people in particular. And I think they're sort of the poster child for that feeling that, yes, we have accumulated now more wealth, but we have not necessarily placed that wealth into the right places that will deliver happiness to people. So I think we see both trends, actually. Okay, so you also mentioned one quite hard topic about suicides, and Lithuania still has issues with this topic. And just this morning I looked at list of countries according suicide rate, and I was a little bit surprised that, for example, Finland is in 32. Position 32. And then I thought, okay, so it's the country in the top of happiest countries and still quite high in the suicide rate. And once again, I came to the concept of happiness. So how it happens? So right. Yes. That is exactly a super interesting question and also something we have looked at the Happiness Research Institute. So Finland is in the 30th something place. I think Denmark is currently in the 106th place in the Global Happiness Policy Report, at least. Mm-hmm. But Denmark used to have one of the highest suicide rates in the world. So in 1980, the suicide rate in Denmark was around 40 per 100,000. Okay. Now it's 9 per 100,000. So it has actually also been higher in Finland. So I think it's interesting to see that you can have efforts that are drastically reducing suicide rates over the 30 or 40 year period. And I think we're seeing also the same, hopefully, progression in Lithuania. So the reason why Finland has higher rates than Denmark and Sweden, for instance, is that issues with alcoholism, and also we can see that the level of home or gun ownership and having guns in the house, yeah, unfortunately also predicts high levels of suicide. But I think there is a paradox when we, for example, look at the individual US states, so the 50 yes, states, yes, we can see that happier states also have a slightly higher suicide rate. So there's something called the happiness-suicide paradox, in part due to that pattern in the US. And the theory behind that is that it might be more difficult to be unhappy in an otherwise happy society. Okay. Because when we evaluate our lives, we also evaluate it based on what we see around us. So if everybody is also happy and I'm feeling dissatisfied with my life, well, that might create a starker or darker contrast.
So that might be part of the paradox that we see there. So this is a very interesting hypothesis, and we can try to check it. And because, you know, the first idea, which is very controversial, comes to my mind that, you know, you may be satisfied and still be not happy with your life. Right. And yeah, hopefully it's not the case. It's not the case here. Okay, so another interesting topic for me, maybe a little bit broader, going away from happiness itself. It's about how politicians in Denmark perceive this happiness index and how it's important for them making decisions. You know, is it like popular topic, or is it truly on their desk when they are making decisions? And I don't think it's efficiently enough on their desks. I think it's in their thoughts, and it's also moving into more mainstream politics. So in the 6 years I've been talking to politicians in Denmark around these things, we've seen it go from a sort of fringe area into more mainstream. So our parliament has 9 parties, and we have a dialogue with about 4 or 5 of the parties around these things. But I actually think some other countries outside the Scandinavian countries are further ahead than we are in making this part of policy, making this part of how you measure progress. So the UK have been measuring well-being and quality of life since 2010-11. Last year, you had the New Zealand government say that every policy proposal should come with an assessment on how is this going to impact quality of life. So instead of just looking at a cost-benefit analysis from an economic point of view, you also have a well-being assessment. So I think countries beyond the Scandinavian countries are actually taking further lead than we are in terms of incorporating this in their metrics. But what is interesting, so you are for the 6 years in this field, yeah, and as far as I saw, almost always Denmark was in at least in the top 10, right. Top 10 countries. So it sounds like happiness happened in your country. Yes. Yeah. So I think not just Denmark, but the other four Nordic countries. So all of those are doing quite well. So there is something, there is a secret sauce, I think, for happiness in the Nordic model. But I think one of the things is, it's relatively good at converting wealth into well-being. And I think also the Nordic model is relatively good at reducing causes for unhappiness. So giving access to healthcare, giving access to education, giving unemployment benefits if people lose their job. So I think, you know, we often say that the Nordic countries are the happiest in the world. These rankings are based on averages, so you could also call them the least unhappy countries. Because I think that's also what happens. You reduce the reasons why people are unhappy, that brings up the average, and that's why these countries come out in top. Okay, that sounds like a piece of advice to concentrate also on lowering unhappiness rather than raising happiness. It's also about politics. Exactly, and I think that's a sound advice for policymakers to focus efforts on where well-being are most scarce or is most scarce. And I think it's also, from a cost-benefit point of view, easier to raise people out of misery than trying to make people that are doing quite well even happier. Okay, so one more topic. You are a writer also, and you have written at least one book on Hygge? Hygge, yeah? Yes. Hygge? Yeah, you're doing well. Yeah, Danish concept, right, of coziness. Yeah. Can you tell more a little bit for our listeners? And, sure, and, yeah. Sure. So Hygge is a Danish word. It's both a verb, it's an adjective, but it's. I think the best short definition is the art of creating a nice atmosphere. So it's these moments where we experience pleasure, togetherness, relaxation. And of course, that also happens here in Vilnius. But I think what is uniquely Danish is we have a word that describes that situation. Now, it's also something that Danes see as part of our national identity and part of our national DNA.
And we used to think of it as something uniquely Danish, but now it's a global phenomenon. So my book have been translated to, I think, 37 languages. And it's because, you know, we might be Lithuanian and Danish, but we're first and foremost human. So we can see that the same things that give people satisfaction and happiness in Copenhagen are the same things also in Vilnius. So it's about community, being in cozy environment, caring for each other. Is it, yeah? Yes. Something about that. Okay. Okay. And is it new word? Is it it came to written Danish in the beginning of the 1800s. Yeah. 1800s. Right. So it's a common word. It's something every kid in Denmark grow up with. Actually, one of my friends, he has a young daughter, and I think it was one of her first 20 words that she learned was hygge. So it's something that we throw around a lot. Okay, so maybe the last question for us. Denmark, of course, is an example of a happy country and example of how to make people more happier. Do you have any examples for you, for yourself, for your, I don't know, for yourself as a happiness researcher in the world? So where do you get inspiration, maybe, or, you know? I get inspiration from a lot of different countries and a lot of different cities. So I visit perhaps 20, 25 cities per year. And I don't think Denmark or the Nordic countries have a monopoly on happiness, or that everything can be learned from the Nordic model. I think we're doing some things right, but I think that equally things can be learned from Asia, Latin America, the Baltic countries. To me, I walked around in Vilnius yesterday, and I think some of the same things that makes Copenhagen a great city also makes Vilnius a great city. I think you're good at focusing on creating cities for people and not for cars. It's a very walkable city. It's very pedestrian friendly. It's very looks like bicycle friendly. And I think you're doing some of the same good things that make the Nordic countries livable and not following sort of an American model of creating cities for cars. So I think there's also something to be learned here. Okay, so everybody has a hope. So thank you very much. It was inspiring to listen to you. Thank you. And to have you here. Thanks you very much.
Sveiki, mėly Delfi žiūrovai, taipogi skaitytojai. Yra mums labai malonu sugrįžti čia į EBIT vadovų konferenciją ir tiesioginėje transliacijoje mano pašnekovas Rolandas Valiūnas, teisininkas ir ne tik teisininkas, kolekcionierius, taipogi Tailando karalystės garbės konsulas, žodžiu, turintis daugybę vaidmenų. Aš pati esu Auksė Balčytienė, su Vytauto didžiojo universiteto profesorė. Norėčiau paklausti, gerbiamas Valiūnai, kuriame iš šitų vaidmenų geriausiai jaučiatės ir kuris jūsų, sakysime, šių įvairių gyvenimo tokių veikimo modelių geriausiai jums yra arčiausiai jums širdies? Turbūt jūsų klausimas yra toks sudėtingas, kad yra tuo pačiu labai lengvas. Aš nežinau. Nes aš tuos vaidmenius keičiu per dieną keletą kartų ir natūraliai tu prisitaikai ir prie vieno ir prie kito. Bet be abejo, jeigu daugiausia laiko, tai praleidžiu kaip profesionalus advokatas natūraliai. Domėdamasi jūsų biografiją ir žinoma tais įvairiais posūkiais jūsų gyvenime, vis dėlto šiek tiek norėčiau apsistoti ir ties tą temą, kurią jūs palietėt savo konferencijos pranešime. Ir ta tema yra susijusi su menu, su istorija. Tai mano klausimas būtų, kas yra jums istorija ir kas yra menas. Kodėl pasakėte tą tezę, kad vis dėlto per meną būtų galima geriau pažinti istoriją, geriau pažinti save. Ir gal galėtumėt šitą temą konkretizuoti, išplėtoti ir na, paaiškinti istorijos reikšmę arba savasties, savo pasaulėvaizdžio susivokime. Ar mes negalime to pasaulėvaizdžio susikonstruoti, na, galbūt mokykloje, bet kodėl tą reikia tęsti visą gyvenimą? Na, visų pirma, aš minėjau, kad mano giliu įsitikinimu lietuvių tauta dėl įvairių istorinių aplinkybių jinai yra atsisakiusi bene 500 metų savo istorinio ir kultūrinio paveldo. Nes mes daugiau mažiau žinom savo istoriją iki Žalgirio mūšio arba Vytauto didžiojo mirties. Ir tada viskas prasideda nuo 918 metų. Kaip žinia, pernai Lietuvos Respublikos šimtmečio minėjimo visais metais tiek žurnalistai, tiek politikai, tiek šalies elitas kalbėdavo apie Lietuvą 100 metų. Mano širdį šitai lengvai žaidžia ir neramina, nes akivaizdu, kad žmonės negalvoja, kad Lietuvoje tikrai ne 100, o ne 800 metų. Ir kodėl taip yra? Pagrindinės mano paaiškimas, kodėl tai yra mano nuomonė, yra dėl to, kad 1921 metais, besisaugodama nuo lenkų kalbos dominavimo, Lietuvos vyriausybė Kaune iš principo atsisakė savo kultūrinio paveldo, susijusio su kitomis kalbomis negu lietuvių. Ir tokiu būdu tai buvo implementuota ir mokyklose, tai buvo implementuota vyriausybės požiūrio įvairiuose aspektuose. Ir buvo teigiama iš principo, kas nekalba lietuviškai, tas nelietuvis, tas su Lietuva nieko bendro neturi. Per tuos tarpukario 20 metų tai gan prasismelkė, po to vėlgi turėjom, kaip žinia, tarybinį laikotarpį, bet tai, kas buvo atlikta 21 metais, ir tik priminsiu, kad mes atsisakėme Vilniaus sugražinimo ir didelių teritorijų šiuolaikinės Baltarusijos Respublikos teritorijoje, sakydami ne dvikalbystei Lietuvoje, nes buvo pasiūlymas tautų sąjungos, kad jeigu Lietuva primtų dvi valstybinės kalbas, lietuvių ir lenkų, ir prie Vilniaus krašto turėtų teritorinę autonominę, mums būtų visos žemės sugražintos ir nebūtų tekę paimti iš tarybų sąjungos rankų, kas beje turbūt nebuvo pats geriausias metodas. Tai vėlgi grįžtant prie tų bene 500 metų. Mes jų nebeturim, mes jų nežinom, mes esam tik kažkai girdėję apie Barborą Radvilaitę, apie Liublino uniją, apie Vilniaus užėmimą 1155 metais, apie du sukilimus 19 amžiuje, bet žmonės savo galvoje tų faktų nesuveda, neranda ryšio juose ir nesupranta, kad iš tikrųjų tai vyko. Tai aš savo pasakojimą senoje baigiau Napoleono legendą, ar istorija, dabar jau niekas čia turbūt tiksliai nepatvirtins, bet istorijos esmė buvo apie tai, kad Napoleonas žygiuodamas į Maskvą ir apsigyvenęs dabartinės prezidentūros rūmuose, jis išgirdo naktį vertinant žmogus, pasikvietė adjutantą, po to pasikvietė du žmonių vyresnįjį, įsiklausinėti, kasgi čia vyksta, kogi verkia, ir žmonės jam atsakė, kad jie verkė dėl to, kad sugriovė jo šventovę. Napoleonui paklausus, kad jo kareiviai negalėjo sugriauti jokio šventovės, jam buvo pasakyta, kad šventovė buvo sugriauta prieš 2000 metų ir tai vyko Jeruzalė. Ir tada imperatorius Napoleonas pasakė savo garsią frazę, kad tauta
prisimenantis savo praeitį, turi ir ateitį. Ir šituose žodžiuose aš manau, kad yra labai daug tiesos. Ir ar ta mūsų lengva emigracija vykstanti į užsienį visų problemų sprendimo būdas, ar nėra tai atsisakymo praeities pasekmė, nes žiūrėkit, Lietuva praranda daugiausiai gyventojų, skaičiuojant proporcingai 1000 gyventojų, ir galbūt, jeigu mes labiau mylėtume savo praeitį, jeigu ją matytume savo kultūros paveldo dalį būtent ir lietuvišką, tai gal tas požiūris būtų kitas. O dabargi kas vyksta? Lenkai sako Domas Mickevičius Lenkas, Baltarusis sako Baltarusis, Lietuvai sako Baltarusis arba Lenkas. Netgi Tomas Venclova, tikrai mano mėgstamas rašytojas, savo naujosios knygos, bene 23 puslapį, sako Lenkų poetas Adomas Mickevičius. O kodėl? Kodėl mes taip lengva ranką atiduodam vien dėl to, kad jis kalbėjo lenkiškai? Tai vaikai, kurie dar tikrai neprarasta kartą, jie galėtų mokytis ir jam būtų lengviausia mokytis per meną. Nežinot, vadovėlis nėra taip paprasta. O kai tai jums teikia galimybę matyti, pačiupinėti, pradant pagoniškus akmenis, 17 amžiaus patrankas, pažiūrėti į knygą 1600 metais išspausdintą Vilniuje, tu randi labai daug atsakymų. Pavyzdžiui, tu randi atsakymą tai, kaip Lietuvoje vadinu Vilnių. Nes jeigu pabinat salėje į klausimą, kaip Lietuvoje vadinu Vilnių, trys žmonės pasakė, kad Vilnius, o kiti pasidalino tarp Vilnia ir Vilnio. O teisybė yra tokia, kad Lietuviai Vilnių ir viduramžiais vadino Vilniumi. Tikrai labai išsamus ir platus komentaras, kuris na, vėlgi kelia dar naujus klausimus. Tačiau, kas man pasirodė ypatingai patrauklu ir intriguoja, jūsų ambicija būtent per artefaktus, per įvairius ir meno kūrinius, ir istorinius daiktus, objektus, na, priartinti istoriją prie žmogaus kasdienybės. Žmogaus, na, šiuo atveju, sakykime, galbūt jūs paminėjote moksleivius pirmiausia, jaunus žmonės, kuriems, na, papasakoti istoriją per daiktą. Ir jūsų galerija turi labai irgi intriguojantį pavadinimą, Tartle. Galėtumėt gal praskleisti uždangą apie šį žodį? Jo, ir man labai patinka, kai žmonės nežino, kaip tarti ir vadina įvariai. Tai tartal, tai tartle ir taip toliau. Ir mums taip tinka. Tokia ir buvo idėja. Bet iš tikrųjų, tartal yra škotiškas žodis, kuris šiek tiek panašiai kaip dežavų reiškia, tik dežavų kalba apie reiškinius, o tartal kalba apie daiktus arba asmenis. Vat aš tikrai jūs kažkur mačiau, bet kur aš mačiau? Ar jūs šita žurnalistė, ar mokslininkė, ir kas, vat aš neatsimenau, gal šiaip kur nors mačiau gatvėje ir taip toliau. Tai čia mes ir vedam tą paralelę, kad tai yra tai, kaip lietuviai žiūri į savo istoriją. Kažką girdėjom, kažką matėm, bet labai tiksliai neatsimenam. Tai tokia ir buvo idėja. Labai puikiai idėja. Ar esate galbūt pasidomėjęs Škotijos žodžių etimologija Škotijoje šio žodžio? Ne, labai konkrečiai nesu, negalėčiau paaiškinti. Nes būtų išties įdomu, nes galima būtų teikti, kad na, kiekviena tauta savo kalboje, kuri yra tarsi emocinis žodynas, įgyvendina kažkokią tai charakterio savybę. Galbūt ir mes lietuviai turime kažkokį tai žodį, kuris nėra verčiamas į kitas kalbas, tai būtų galbūt įdomu jį atrasti. Mums dar nepavyko, bet bandysim ir galbūt ir surasim. Dar vis tiek nenorėčiau jūsų taip greitai paleisti, bet norėčiau dar paklausti, vėlgi paminėjot jaunus žmonės, dabar kaip žinom, jauni žmonės, medijos yra pagrindinis dalykas, per kurį jie pažįsta gyvenimą. Tada atsivilioti jauną žmogų, jaunuolį į galeriją yra vis tiek iššūkis. Meną jauni žmonės pažįsta, ko gero, tikrai iš interneto pirmiausia, iš įvairiausių socialinių medijų. O kaip žinia, visa tai, kaip apie meną yra kalbama socialiniuose tinkluose, dažniausiai mes matome, kad galime turėti na, įvairiausią ir nuotraukų galeriją. Tų vaizdinių yra be galo daug. Ir tokio na, kritinio, sąmoningo meno pažinimo įgūdžio, nepasakyčiau, kad šiuolaikinės medijos jį geba suformuoti. Daugiau mums sukuria tą gausybę, bet neparodo to vieno giluminio meno kūrinio pažinimo proceso. Tai kaip tokiu būdu pasiekti šią auditoriją ir ją atvesti į galeriją, kur yra realūs meno artefaktai? Ar jūs apie tai esate kėlęs klausimą? Ir esame, ir galvojame, ir matyt, sakome, čia labai parstas, per žodį vau. Kai kažkas jau yra pabuvęs ir sako, vau, ar tu ten buvai, tai šitą žinutį juda labai greitai ir aš manau, kad jau pradėjo judėti
natūraliai, kadangi mano vaikai visi mokinosi ir dar vienas mokinasi licėjui, tai jau ir buvo ir licėjaus klasių. Ir aš manau, kad ta žinutė pamažu juda, sklinda ir atsiranda vis daugiau norinčių. Jeigu dabar pabandysite įsigyti bilietus, tai manau, kad gegužės mėnesį jums jau nelabai pavyks ką nors padaryti. Kai sakau įsigyti, tai iš tikrųjų mes nepardavinėjom bilietų, mes registruojam grupės ir leidžiamės nemokamai, bet populiarumas yra pakankamai didelis, kad taip lengvai tai nepatektumėt. Tai aš manau, kad tą misiją mes jau labai akivaizdžiai vykdom, o vasarą vykdysim dar labiau, nes galerijoje yra, arba pažinimo centre yra dar, mano galva, mažas puikus skulptūrų parkas su nuostabiu Vilniaus vaizdu. Matyt, senesnį kartą atsimena restoraną kažkada ten buvusi ir jis ten nebuvo puikus maistas, bet buvo puikus vaizdas. Tai, manau, per tai mes pritrauksim dar daugiau moksleivių ir vaikų, kurie norės pačiupinėti skulptūras, pačiupinėti senovinę patranką ir pamatyti, kaip viskas tai atrodo natūroje. Yra iš tiesų intriguojantis sumanymas, tikrai linkiu kuo geriausios klotės ir tikrai jūsų ambicija ir užsidegimas kalbėti apie istoriją, bet kalbėti per meną iš ties žavi, tad linkiu kuo geriausios klotės ir sėkmės ir iki kitų susitikimų. Ačiū Jums. Dėkui.